Labą dieną, gerbiami 11-okai, jau mes mokomės ir 9 pamoką. 9 pamokoje mes mokysimės datas, today ir date. Įsiaiškinsime, ką tos datos gali padaryti. Ir 9 tema iš vadovėlio pirmos dalies, dar visų Excel'iu, prieš paskutinis jau pamokos, skaičiuojame laiką, vadinsis. Reikės padaryti užduotis. Aš tas užduotis paaiškinsiu, kaip jos dirbamos ir paaiškinsiu, kaip darome reiškia, tą datą ir kaip suprasti funkcijas today ir date. Tai jūs atsiversit 67 puslapį, jeigu norėsite kaip autoriai vadovėlio įsiaiškinti, kaip paaiškina, jūs galite pasiskaityti, o aš jums paprastai pabandysiu paaiškinti, kaip čia viskas yra. Taigi, 9 pamoka, 9 tema, skaičiuojame laiką. 9 pamoka, skaičiuojame, taip. Tai dabar įsijungsiu Excel'e darbelį ir 9 pamoka. Ir paaiškinsiu, kaip tą suprasti today ir date. Štai mes turime Excel'io, tai mes datas jau žinome, kad data formuojama yra, sakykime, 2020, brūkšnys, sakykime, 11 mėnuo ir šiandieną darau darbelį jums 20 dieną, sakykime, nu, 19 dieną, ketvirtadienį ir va čia yra data, ne, data. Ta data galima įvairiai formatuoti. Tai čia vat, pasiemam formatavimo langelius, naimiai formatus ir mes va, pasirinkę data, galime tą datą keisti. Čia įvairiai nusistatę šalį, galim keisti formatus. Tas ir laiku mes turime funkcijas jau paruoštas. Ne? Tai dabar kaip suprasti funkcijas today ir date? Ir ką ten galima padaryti? Nu, galima, pavyzdžiui, sužinoti, kiek dienų praėjo nuo jūsų gimimo, ne, vat iki šios dienos, kiek dienų praėjo, pavyzdžiui, dar kažkokius laikotarpius sužinota atimti iš vieno skaičiaus kitą. Tai, today tai yra, kaip ir suprantama, tai yra ši diena. Tai vat aš žymeklį padėjau ant langelio, čia truputį padidinsiu, ir, reiškia, rašau lygų ir today funkciją rašau, funkciją, ne, ir skliaustelis su taip uždenka, nereikia jokių datų rašyti, nieko paspaudžiu ir iš karto šios dienos data. Šios dienos data. Ne? Jeigu mums pamoka vat, buvo, sakykime, reiškia ketvirtadienį 19 dieną, tai dabar aš padarysiu, kiek praėjo dienų. Vat, šiandien 21 diena, o kiek nuo 19 dienos praėjo dienų. Mes būtų skaičiuojama. Tai dabar, ką galima padaryti su funkcija date, datė. Datė funkcija, tai trašosi lygu pirmiausiai, lygu ir datė. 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 Ir metus rašome, 2020, kabletaškis dedamas, toliau 11 mėnuo, kabletaškis, ir matom, kad jo mėnesį pagrėbė, ne? Ir parašom 19 dieną. Ir uždarome. Enter. Nu, mes o tokias datas turim. Dabar žiūrėkim, padarykim, atimti, pažiūrėsim, kiek čia mums dienų. Ar aš teisingai sakau, ar 3, ar 4 dienos praėjo, ar 2 dienos praėjo. Pabandykim paskaičiuoti. Lygu šitą datą atimame iš šitos datos. Ir spaudžiame enter. Praėjo 2 dienos. Ne? Tai va. Tai realiai šiandien einantį dieną, ne? Tai vat matome, kaip viskas skaičiuojama. Taip galima suskaičiuoti metus, va, iš vienos datos atimama, reiškia, atima kitus laikotarpius, taigi date ir, reiškia, today savoką supranta. Tai today yra šiandien iš karto, va, ką dada jūs esate, today rašysite funkciją ir iš karto jums automatiškai parodys datą, ne? Ir date yra, kokią nori gali suvesti. Ir paskui atimti daryti. Na, mes turime daug, nu, reiškia, uždavinukų. Ir aš dabar parodysiu, kaip tos uždavinukus. Tai olimpiadas, kai jau čia sprendėme.
Tai reiškia, vat, mes matome čia duomenys, kokie yra įrašyti, ženkliukai įdėti, ne, ir matome datas surašome ir paskui mes, reiškia, va čia jau kur yra nuspalvinta, darom rezultatus. Ką mes darom su rezultatais, va parodau, reiškia, kokie rezultatai yra daromi. Na va, laiko skaičiavimas, laiko skaičiuoklis, čia duomenys, o čia rezultatai. Va, matote. Datos formato savybės, kokios formatavimas, ką galima padaryti su formatu, ne? Nu, va. Ir gimtadieniai iš vadovėlio yra, mes matome, galima kaip padaryti. Čia duomenys, darželinukai, kur nustato nuo 5 metų į kokią grupę eis. Čia matote funkciją panaudota, kokia ne, ir matome, koks sąlygos sakinys yra. Toliau, kaip sprendimas vyktų bilietų kainos, čia duomenis ir čia rezultatus žiūrime. Ir kaip čia sprendimas yra, ne? Matome, čia duomenis. Kalėdinė akcija, tai čia duomenis matom, čia datos ir, reiškia, kokią naudojame mes. B lygio jo paaiškino, kaip įspręsti, o A lygio dar kelis ir pabandykite jubiliejai ir darbuotojų atlyginimą padaryti. Tai ačiū, kad žiūrėjote ir padarome 9 temą. Išsiaiškinam 9 temą. Ačiū, kad žiūrėjote.